Pirmadienio rytas, dar tik tai 10 valandų, bet jau saulė kepina. Jau yra 25 plus. Karšta diena laukia. O šiandien varau į miestą. Varau į Keiptauno centrą ir į jį važiuoju ne su taksi, ne su Uberiu, ne su automobiliu, o viešuoju transportu. Įdomi kelionė laukia, nes viešuoju transportu ir Lietuvoje esu važiavęs jau labai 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 senai. O ką kalbėti apie užsienio šalį, apie kitą kontinentą, kitą žemyną ir visai kitą valstybę. Tai bus tikrai įdomu, kelionė laukia apie valandą laiko, bet gerai. Smagu, pamatysiu kažko tai turbūt daugiau. Važiuodamas autobusu reikės perstimų daryti ir panašiai ir panašiai. O kogi aš lėkiu į tą centrą? Kai pagalvoju, 12 metų Lietuvoje vaidinau, 8 metus vedžiau TV laidas, teko ir garsinti įvairių projektų. Dažniausiai, aišku, su vienu pildiko tai buvo susiję, bet vis tiek, buvo darbų, tačiau va, laidose nuo 20 metų vasaros nebesu, apie aktorystę nuo 19 metų nebeprisimenu, kas tas yra. O čia važiuoju, prašau, į miestą įgarsinti. Įgarsinti lietuvių ir rusų kalbomis tekstus. Keista, ne? Lietuvoje nereikia, Afrikoje prireikia. Laukia tikrai įdomi patirtis, nes žmonės, su kuriais dirbsiu, nešneka nei lietuviškai, nei rusiškai. Tai teks kažkaip tai pasikliauti turbūt intuicija, balso tembrais ir kitais dalykais. Na žodžiu, matysim, kaip ten seksis. O dabar kol kas tiek. Iki stotelės liko visai nebedaug, taip kad iki greito. Autobusas greitkelyje turi savo juostą. Tai čia greit važiuosis. Pasivažinėjau autobusu, kelių minučių ir aš esu centre. Dabar eisiu pėšęs, bandysiu rasti vietą, kur man reikia pradėti savo darbus daryti. Tai va taip. O, Fordas. Fordas ir Afrikoje Fordas. Va taip Afrikoje kai kurie žmonės gyvena, tiesiog čia centre pasidarė tokius namukus. Įdomus variantas, ane? Turtas ir visiškas skurdas. Tokiom tai va siaurom gatvelėm vaikštau. Nevažiau su autobusu į gautinį tašką, nusprendžiau prasieiti. Man patinka eksplorinti, man patinka vaikščioti. Ir gal kažkas sako, gal ir nėra saugu, bet nežinau. Nesiparinu. Kažkai visiškai nesiparinu dėl to. Na va. Visur grotos ir vielos, kad nieks nelystų. Kaip gera rasti pavėsį. Labai karšta. Tikrai labai labai karšta. Na va. Ir stadionas. Čia turbūt žaidžia ir futbolą, ir žolės riedulį. Ir gal dar kažką tais, nežinau, neteko, bet iš tikrųjų noriu susirasti čia Afrikoje, Pietų Afrikoje, kur būtų galim pažaisti futbolą, tikrai pasilgau. Tikrai noriu pasparti kamuolį, noriu su biškį išsikrauti kitaip. Kaip Pietų Afrikoje be regbio, bet dabar užėjau į Garden Rugby Club. Ir pasižiūrėkite, stadionas ir koksai vaizdas. Gerai būtų čia kiekvieną dieną. Arba į savaitę vieną kartą turėtų varžybėlės. Futbolo. Rodos jau ir atėjau. Atvykiu. Nice to meet you. Hey. I'm Jew. Oh, dogis. Yeah, so this is Jew and that's honey. Čia yra pagrindinė studija. Studija su tokiu vaizdu.
porą valandų padirbėta. Labai faina studija, labai fainas bičiukas, kuris ten dirbo, su kuriuo teko kartu dirbti. Įdomiai viskas gavosi. Tuo pačiu, kaip sakant, ir montavome, nes reikėjo pataikyti į video formatą, į video tekstą, kuris yra anglų kalba. Tiesiog čia buvo vertimai į lietuvių ir rusų kalbas. Įdomu, gera patirtis, geras laikas, o dabar varau pasivaikščioti. Už manęs Lions Headas, ten reikės užkipti, užlipti vieną dieną, užkopti. Ten šiaip kitokių takų ir aišku miestas. Kaip pagalvoju, gerai, kad aš atėjau į studiją visi kitų kelių, per kitą pusę, kur nebuvo tokių aukštų pakilimų. Ir dabar pašnekėjau su studijos darbuotojas, kurio kartu mes darėm tą visą įrašą, dirbom kartu. Sako, eik atgal per kitą pusę, mums jis status kalnas yra. Tai jo, gerai, kad aš šiandien jau užkart. O dabar tai leidžiuosi, nekopiau, bet leidžiuosi. Kaikas. Dabar sutiku valgyti į Asian Bazaar. Visai čia įdomiai skaniai. Toks mano patiekaliukas. Vadinasi Chicken Cheese Masaya Dosa. Kažkur matytas, ane? Kas pasakys, kas jis toks? Nu jūs ką norit man sakykite, bet man Cape Town'as nepanašus visiškai į Afrikos miestą. Kažkaip labai modernus. Ir visko daug persipinė. Ir tokios senesnės architektūros, ir modernios architektūros. Ir man kažko tais, tiesą pasakos, primena Jungtinės Amerikos valstijos. Čia va matome yra Castle of the Good Hope. Gal reikės bandyti padaryti ekskursiją. Ir Table Mountain. Kontrastai dėlė kokie. Čia miestas dangoraižiai, verslas ir visi kiti dalykai. O štai kitoje gatvės pusėje. Prašau. Turgų, ir autobusų stoti, kur buvo vienintelis baltodis žmogus. Nu įdomu. Ojų, ilga dienelė, patirbėta, pabūta Cape Town'o mieste, centre, pasivaikščiota. Dabar esu visiškai ramus ir žinau, kaip nuvažiuoti, kurioje stotelėje lipti, kurioje stotelėje išlipti, kaip gautis tose visose autobusų juostose. Taiku, manau, kad reikės ateiti daugiau pasivažinėti į miestą, dažniau pasivažinėti į miestą. Tada, kada nebus vėjas, kada neturėsiu kažkutis kitokių veiklų ir būsiu laisvas. Tai va, tai žodžiu, šiam kartu tiek. Buvo visai smagu, buvo faina pasivaikščioti, buvo faina kažko pamatyti daugiau negu tik tai čia, kas yra šiame rajone. Dabar ką, reikia į Lions Headą kažkada, reikia į Table Mountain kažkada ir reikia dar kažkur pakeliauti. Žodžiu, laikas Cape Town'e, laikas Pietų Afrikoje, tęsiasi.